Sveiki, draugai. Pradė, aš visą laiką mušu tą ritmą ir visą laiką pasimetu. Ta prasme, 4 kartą jau darom šitą podcastą, nu aš ne gitaristas, ten kur žinai ir groja, ir dainuoja, tai, bet čia paprasčiausia ritmelį išmušti ir visą laiką jau pradeda ten tą šitą natą išgart ir kažkur susiveliu. Ok. Tai vyrai, viskas, mes šiuo metu vėl griebsim 2 serijas, 5 ir 6, kur yra paskutinė, nu ir liūdesėlis, sezonas baigėsi ir čia buvo komentarai, girdėjau, kad tik pradėjom žiūrėti ir jau baigėsi. Kiek sezonų planuojama? Va čia geras klausimas, man atrodo, gal ir patys nežinau, žinau, kad antras jau gal pabiškai jau generuojamas yra. Nes atvirai kalbant, tai šitas taip gražiai pasibaigė, kad atrodo, kad visa istorija ir baigėsi. Galėtų toks šortukas būti. Galėtų, jo. Čia, man atrodo, labai teisingas priėjimas prie kaip reikia pabaigti sezoną. Kad pabaigi taip, kad paskui, jeigu nebegautum pinigų, visi būtų patenkinti. Jep, taip, sutinku. Tai kaip vyrai įspūdžiai? Nežinau, galim atskirai serijas aptarinėti tos įspūdžius, galim bendrai? Man atrodo, neišvengiamai turi būti atskirai serijos, nes Sakai? jos... Nu, mini balsavimo. Pirma yra visiškai brutalios muštynės nuo pradžių iki pabaigos su visų mirtimis, o antroji dalis yra epilogas. Nu žiūrėk, aš manau, kad mes nedarysim dar atskiro podcasto, kaip seniau darėme Game of Thrones viso sezono aptarimą. Tai aš galvoju, kad šitas podcastas bus kartu ir toks viso sezono rezumė. Tai, ja, tu žiūrėk, tu gerai paklausai, čia dabar man toks o mes su House of the Dragon taip darėm ar ne? Man atrodo, kad ne, gal ir ne, neatsimenu. O gerai varom, nu. Bet kuriuo atveju, taip, sezonas yra trumpas, manau, kad viską šiandien aptarsim, tai galim ir per serijas pasišuoliuoti. Ne, aš tiesiog sakyčiau, kad įvertinti tas 2 serijas reikia vis tiek atskirai pagal tai, koks yra jausmas jų. Man tiesiog... 5 serija buvo tikriausiai tas didysis mūšis ir prieš istoriją, o 6 tai jau kažkas, kai mes žiūrėjom, man regis, tiek Ignas, tiek Mindaugas palygino ją su Žiedų valdovu ir iš tiesų tai priminė The Return of the King Many Endings, kur ten daug wrap-upų su visais veikėjais. Tai... Bet klausyk, taip mes ir kalbėjom, kad taip ir bus, kai sulaukėm 4 serijos, pasižiūrėjom ir galiausiai buvo, kad 5 serija taip ir buvo mūšis, neskaitant to, kad pradžioje mus šiek tiek bandė apgauti, kad mūšis baigsis po kelių sekundžių, bet po mūšio serijos sekė epilogo serija ir gražiai viskas užsirišo. Aš sakyčiau, kad apskritai kalbant apie sezoną, čia taip šokant į priekį, man labai patiko, kad šis serialas, išskyrus savo kokybę, manęs niekur nenustebino. Ir daug iš tiesų YouTube reviewerių, ypač kažkodėl tokių labiau right-leaning, ne visiškai ten radical right, bet labiau right-leaning. Jie tokią įdomią mintį pateikė, sako, va, pagaliau mes turime serialą, kuris papasakoja labai paprastą istoriją ir tai yra istorija, kurios visi yra pasiilgę. Nes dabar mes turim gausybę visokių remake'ų, sequelų, prequelų, kurie bando viską dekonstruoti, įnešti kažkokių netikėtumų, nuolat padaryti twistų ir taip toliau. Arba tas būdas pasakojimo, loks eksperimentinis, ten visoks ir išeina iš kraštų jau ten jo. Taip, ir čia mes kaip tik turėjome istorija, kuri yra labai paprasta, tam tikrą prasme netgi nuspėjama, bet ji yra taip šauniai papasakota ir tai yra toks geras character study, kad net neina pykti ir norisi sakyti daugiau šito gero. Nes pagrindiniai 2 trendai dabar YouTube'ai, per paskutinės 2 savaitės aš stengiausi nesusispolinti, bet buvo tokie labiau left-leaning YouTuberiai deda ant Wuthering Heights, koks čia yra baisus filmas per visus kampus. Ir kiti YouTuberiai praisina Night of the Seven Kingdoms, kokia tai yra nuostabi istorija.
Tai va, dar nesugalvojau, kokia čia paralelė, bet jo, toks įspūdis, kad yra liaudis buvo pasiilgusi paprastų, suprantamų, gerai struktūruotų, gerai papasakotų istorijų. Tai ir čia buvo būtent tokia. O Wuthering Heights kokia buvo? O Wuthering Heights, mano požiūrė, aš žiūrėjau tą filmą, jis nebuvo toks blogas, kaip ant jo, nežinau, kaip jį visi dergė. Bet čia visą laiką tas overreactionas, žinai. Jo, bet nors aš esu Brontės, Emily Brontės romano, to vienintelio jos romano fanas, laikau save, bet man pasirodė, kad tai buvo tiesiog toks horny fanfikas. Vat tu ten pasižiūri, nežinau, kokį serialą ir tau norisi sukurti kažkokį horny fanfiką arba paskaitai knygą apie veikėjus ir tai buvo grinai, tai buvo taip. Bet tada iki parodijos toks mažas žingsnelis. Jo, bet aš manau, kad kas pakišo labai koja Wuthering Heights, kad skirtingai negu Knightas neatrodė, kad ta istorija turi kažkokį tikslą. Ir tiesiog pasibaigė, tu pasižiūrėjai visą tą istoriją ir po to buvo, ir ką? Ir ką man čia bandė pasakyti, kodėl tai vyko. Juodąją žmogaus pusę, ten jo jausmus, taip hiperbolizuoti ten tuos tamsesnius. Nebuvo, lyginant su romanu, nebuvo tai taip atskleista, mano galva. Sutinku. Jo, o Hedge Knight of the Seven Kingdoms turėjo viską, ko reikia gerai istorija. Jis turėjo įvadą, vystymą, personažų augimą, personažų studijas. Tu pavyzdžiui, 5 serijoje buvo labai geras intarpas, prisiminimas flashbacko, kuris paaiškino, kodėl Seras Dunkas yra toks, koks yra ir kodėl jisai turi tokį, sakyčiau, gan proletarišką nemėgimą aristokratijos. Tokį marksistinį. Ir tai labai gerai paaiškina jo charakterį, tai, ką jis darė anksčiau. Ir dar pagilina jo santykius su jo mesteriu, su jo lordu. Tai ir labai gerą pabaigą turėjo. Ir išvada, ir peno mintims. Visko čia buvo. Ir tai buvo labai paprasta istorija, kas nėra taip tipiška Game of Thrones pasauliui. Tai aš likau labai patenkintas. Jeigu jau taip, visuminiai, tu čia taip užgrebėjai, tai dar toks, pamačiau tokį posterį, žinai, kai būna tie straipsniai. Knight of the Seven Kingdoms išgelbėjo Game of Thrones visatą, žinai. Ir man toks pirmiausia, blemba, aš kaip tik, su kiekviena šitą seriją norėjau, eik tu sau, čia yra jau 3 installmentas, žinai, ir čia jau, vis dar užsimintai, gerai, dabar kursim ten, jeigu girdėt, Mad Kingo ten, žinai, bus dar spin-offas, apie jauną Baratiną, jo sukilimą, taip toliau, kur mes tada matysim savo labiau pažįstamus tos charakterius. Ir atrodo, visą laiką yra ta grėsmė, kad pagaliau padarys kažkokį low quality. O man toksai, 3 ir vis tiek jie deliverina. Ir visi čia vos ne toks jausas kaip Žiedų valdovas, kur tu pažiūrėjai 1, eik tu savo, 2 irgi ten nenuvylė ir tu galvoji, negeria, turi The King, ten 11 Oscar, tu sakai, turim trilogiją, kuri ten viena už kitus geresnė ten. Ir su šito irgi toks jausmas, kad mes turim 3 installmentą, kuris yra irgi super geras. Ir, blemba, ir taip atrodo, gerai, ten Game of Thrones, ten pabaiga, bet ar nėra, kad House of the Dragon jau kažkiek tai kompensavo ir ką čia reikėtų gelbėti? Nežinau, kaip jūs galvojate šitą kontekstą? Aš greit skelsiu tokį palyginimą, nežinau, ar jis tau patiks. Man yra toks įspūdis, kad šitas serialas yra Game of Thrones visatos Mandalorietis. Jis yra lokalesnis. Kad Mandalorietis tai labai geras. Tai va, tai tau patinka. Ten žmonėms nepatinka 3 sezonas, dažnai čia jau kita kalba, bet jis yra lokalesnis, jis yra apie mažesnius įvykius, nors miršta kilmingų ir be abejo tai turės atliepimų istorijai. Jis nebando būti visiškai epinis, jis yra savotiškai kuklus ir tai yra refreshing. Kas gal dar
galima taip sakyti, kad jeigu nuvilktų marškinius Game of Thrones pasaulyje, jis visiškai veiktų kaip istorija apie riterį. Va, ir dar tada iš karto prie tokio, kaip jūs galvojate, žmogus, kuris nematęs Game of Thrones, aš įsivaizduoju, kad vis tiek jo ryčas yra vis tiek mažesnis nei Game of Thrones, tikrai nėra toks meta ir visuotinas, man atrodo, kad vis tiek šitas serialas žiūrėjo daugiau Game of Thrones, jau matė žmonės ir nu, jau iš tos perspektyvos. O kaip vat, žmogus, kuris nematęs Game of Thrones nei House of the Dragon žiūrėtų šitą serialą? Aš turiu tokį žmogų, mano mama, ir jai labai ne, jie žiūrėjo ankstesnius serialus, bet jie netiek susidomėjusi loru. Ir jai žiauriai patiko. Night of the Seven Kingdom? Taip. Aš tai irgi sakyčiau, kad čia neturi žinot kažko tai labai stipriai apie Game of Thrones pasaulį. Padeda tau tik tai susigaudyti tenais kažkokiuose tai svoriuose. Va, būtent. Ten, kad va, drakonai yra rimta, o kiti yra aplinkiniai tie namai, kurie yra pažįstami. Bet visi veikėjai mums pakankamai aiškiai pristatomi, kad čia kažkoks tai lordelis, čia kažkoks tai karaliaus įpėdinis ir panašiai. Tai manau, kad iš viduramžių bendrinio išprusimo mes galim suprasti lygiai tą patį, ką mes žinom šiaip žinodami apie Game of Thrones. Aš norėčiau Ignui padėkoti, nes savo viena pastaba apie tai, kad jeigu nuvilkt Game of Thrones marškinius, tai čia būtų tiesiog graži istorija apie riterį. Jis man iliuminėtino visą situaciją, kuri dabar vyksta industrijoje, kas yra blogai, kas yra gerai ir man buvo toks wow, visiškai. Mes dabar turime gausybę, bendrai imant kino industriją, mes turime gausybę tokių franšizių kaip Game of Thrones, kaip Marvelai, kaip Star Warsai, Star Trekas ir panašiai. Ir leidžiama iš tiesų daug serialų, kurie nepatinka fanams ir jie juos dergia. Ir Igno, ta viena pastaba, ji viską labai gerai pasako. Tu turi kurti tam, kad tu kurtum geras istorijas, o ne tam, kad tu aiškintum ankstesnės istorijas kažkaip, arba jas pildytum, arba tiesiog iš jų sakintum jų energiją. Aš tiesiog čia prisiminiau, kaip seneliai savo amžinatilsį rodžiau senus žvaigždžių karus, 4, 5 ar 6 epizodus, ir jai taip patiko, ta prasme, ten buvo labai viskas paprastas, jie ten viską suprato ir vos neapsiašarojo pabaigoje ir jai labai Wow. Ir tada aš bandžiau jai rodyti prikvalus ir sakau, atsimeni, čia tas Anakinas, kuris ir taip žiūri ir aš matau, kad jai taip neįdomu, ten kažkokie senatai, kažkokie kažkokia politika. Šitas nes tai atliepia mano jausmus. Ir tada tu supranti, kad visa ta trilogija, ji tiesiog aiškina tą originalą ir dėl to jinai gyva. Nors, dabar aš kažkiek aprišeitinu tą prequelų trilogiją. Bet nonetheless, jo. Ignas čia labai pataikė su savo pastaba, kad tavo istorija yra gera ne tuomet, kai tu pasiimi žinomą franšizę, o kai netgi nuvilkus tos franšizės marškinius, tu turi paprastas, nebūtinai paprastą, bet kokybišką, suprantamą, įdomų siužetą, pagaulius veikėjus, kurie sueitų netgi tiems, kurie nėra tos franšizės fanai. Ir brali, tu čia man palėtė tokį momentą, kurį aš praktiškai toks techninis dalykas yra, kai aš bandau pitchint, čia, žinai, gal būtų per grubu pasakyti, kad Netflixas, yra, ką tu sakai, sakina, energina ir milkina, o HBO jau kūrė tik quality ir, žinai, ir čia tik toks. Bet, nevertheless, aš kai bandau užpitchint kebrai, čia žiūrėkit, čia toks Seven Nights ir čia net ar žiūrėjo ar nežiūrėjo, čia reikia žiūrėti, čia labai super, labai graži istorija ir trumpa ir viską. Ir jie tokie visi su savo Netflix accountai, žinai, sako, aš negaliu žiūrėti, kaip man pažiūrėti tą serialą, žinai. Ir tada reikia, tai čia galim, supranti, sunku, hebrai, pasak, kaip, ta prasme, reikia jiems vos neįrašyti tą seriją ar kažkaip, nes jie, tai o kaip man ją pažiūrėti, žinai. Tokį susidūriau tikrai apie šitą laiką. Nes visi ant Netflixų. O taip jau kalbant konkrečiai apie serijas, 5 serija man patiko savo visišku brutalumu, kuris buvo kažkiek vietomis neįtikimas, bet taip maloniai neįtikimas. Hiperbolizuotas kažkiek ir čia tokio ribos, ar čia iš tikrųjų labai realiai rodo, kaip būdavo tiek daug damage'o hebra patirdavo.
Jo, Ar čia simbolika daugiau? Aš nemanau, kad bent 3 veikėjai, kiek jie patyrė damage'o per tą kovą, kad jie būtų galėję kovoti jau po. Nu, aš ką savo išsinešu, tai kad vėl mums, kaip serialas nuo pirmų serijų bandė parodyti, koks Dunkas yra aukštas, tai čia bando parodyti, koks jis yra, nu, tikrai, kaip ten tas angliškas žodis, jo tas išgyvenimas didelis. Stamina ir stamina ištvermė daugiau. Endurance. Va, kad jo didelis labai yra endurance, kad jis toks monstras, kalnas, žinai, va, tu net lyginai su Frankensteino monstru, nu, tu jį ten daužyk, durstik ten belia kaip, jis vis tiek ten, nu, išgyventi. Bet still, tai buvo biškuliuką per daug, bet ne ta prasme, kad tai reikėtų taisyti, bet kaip tik gerąją prasme, nes tu stebėsi, kaip jis išgyvena, bet kartu niekuomet neatsiranda to jausmo, kad jį dar ten 10 sykių galėtų su kažko padurti ir jis taip pat eitų. Nu, kad jau iki tokio fantastinio. Jo, buvo išlaikyta labai gera įtampa. Ir man kas dar patiko, kai tas princas Eirionas, kuris jau sako, nu tai viskas, jis miręs, ane, baigiam kovą. Ir atrodo, nu, jau žinai, aišku, čia gudrus po fakto, bet jisgi galėjo nueiti jį nukilint ir sakyti, nu viskas, nu ta prasme, užbaigti. Bet toks jautėsi, kad aš toks pridaužytas, man jau taip viskas čia blogai. Ir atrodo, net tuos 3 žingsnius jam eit buvo, nu, beproto sunku. Ir jis toks, nu, tu supranti, kad, nu, čia koks 99%, kai jis jau miręs. Ir toks, ir tu supranti, kad tu tikrai kartais gyvenime taip, nu, damušt galėtum, bet taip, nu čia ir taip baigsis man ten palankė, kaip aš galvoju. Ir po to, ir čia jo promokas buvo, kaip ir toksai. Tai. Jo, bet aš dar norėjau labai jūsų paklausti, kokie jūsų jausmai buvo, kai atėjo ta istorija, kur ir taip trumpoji serijai mes turime taip ilgai lauktą tą mūsų mūšį po 4 serijos, kur su Ignu jau užsihypinė juodai, mes gaunam pirmas porą scenų ir tada šokam kažkur ilgam ir kas čia dabar ir apie ką čia? Jo, gaunam pusę serijos, kur kalbam apie Jaunąjį Dunką ir jo mylimąją, galim taip sakyti, ar ne? Pirmąją meilę, tikriausiai. Kur jau, kai sužinai, kad čia Dunkas, supranti, kad čia nebus labai laiminga istorija. Man patiko, kai jo pirmąjį meiliai be ceremonijų perrėžė kaklą ir vėliau mes turėjom... Pasiklausykit, visi Dymai patinka. Man tai labai patiko ir man patiko, kad buvo daug kadrų, kur mes galėjome pamatyti tą bjaurią žaizdą, gilę ir ją gargaliuojančią, nes filmuose ir serialuose dažnai gero veikėjo mirtis yra pateikiama labai estetiškai. Tai yra, jeigu jis visą laiką buvo, jeigu jis yra blogas, tai aišku, jam nukerta galvą, ta galva dar nurėda pas kiaulės, kiaulė aplaižo, bet jeigu jis yra geras, tuomet, jeigu jam ten perrėžė kaklą ar nukerta galvą, tuomet rodomas toks ilgas kadras, dar kažkas gieda fone ir viskas taip estetiška ir romantiška. O čia buvo labai geras balansas. Tai yra, scena buvo vienu metu ir šokiruojanti, ir labai emocionaliai įkrauta. Kas man patiko, tai yra, mirtis buvo parodyta, bjauriai, purvinai ir kartu tu jauti jo svorį. Tai ne, aš turiu nuliūdinti, jį man patiko ne iš tos perspektyvos, kad aš norėjau, kad tą veikėją kažkas nukneskintų. Man kaip tik patiko iš to, koks buvo stiprus emocinis užtaisas ir jis buvo pasiektas be tų drugelių ir gėlyčių, kurie dažnai puošia kokią elfą mirtį ir panašiai. Bet čia, aš nežinau, ar visiškai 10-uko pataikysiu, bet atsimenat, kai mes Game of Thrones paskutinėse sezonuose kartais būdavo toks, nu tai kada čia nukilins ką nors, čia jau tai bildina, ir čia toksai, kad ne tai, kad iš vis nukilina, bet dar ir kaip, kad, nu, va, čia biškai patenkina tą mūsų kažkokį tai... Yra to, bet sakau, tai buvo, tas kokteilis iš brutalumo ir kartu tai, kokia tai yra šauni veikėja, labai gerai suveikė šioje vietoje.
Bet gal Game of Thrones mes dažniausiai žinodavom, kad tai apie 8-9 seriją tenais ateina ir tada jau mes statydom, kasgi bus. Ir tai buvo kaip kazino. Nebūtinai, kad tu nori, kad kažkurį veikėją neatskintų, bet žinai, kad bus. Ir tada jau galvoji, ar šitą, ar taip. Ir smagumas dar iš tos pusės ateina. Nu jo, nes ten toks daug jau broad buvo, čia toks local visiškai turim daug mažiau charakterių. Jo. Dabar kalbant dar, grįžtant apie tą patį Šoliką emociškai, aš jaučiu, kad šiek tiek tas serialas visą laiką, kiekvieną seriją nejaučiat, kad, žaidžia su žiūrovu. Nuo tų perėjimų, mikro nepastebėt, iki visokių simbolių ir iki to naratyvo. Tai jaučiu, kad, nežinau, aš taip asmeniškai priėmiau, kad aš žinau, kad jūs laukiat, žinau, kad jūs susihypinę chebra, mes tos klaidos, sakykime, negerai, klaidos, bet ne taip darysim, kaip tada, kai išėjo 9 ten už sienos. Mes iš viso parodysim visą kitą storį, ir visai kaip tu nesitikė, žinai. Ir toksai, toks sprendimas jisai šiek tiek išsuko ir man visai patiko, kaip tai išsuko. Jeigu jie būtų užbaigę tom keliom sekundėm, tai sakytų, tokie yra mūšiai. Tu ateini ir kartais būni per porą sekundžių. Taip, pribaigtas per porą sekundžių. Ir tuo pačiu džiaugiuosi, kad jie pasirinko visgi mums parodinti mūšį, nes mes to laukiame, mums tai yra smagu ir buvo tikrai į ką pažiūrėti. Kaip vertinat patį mūšį? Ar patiko? Man vis tiek, aš gal jau ir minėjau Rocky Balboa čia, bet, kur tu pridaužytas ten keliesi, čia aišku kartuosi tas naratyvas, kad, visas tas žavesys to mūsų herojum, kad jisai ne tiek ten techniškai moka kautis kažkaip, ar kažkokią ten talentą, ar kažkokį supergalę turi, bet jo didžiausia savybė tai, kad jisai vis stojasi, vis ten dapina ir vis stojasi, net jau kai ten visiškai ant mirties slenkščio ir kažkur tos jėgos ateina, dvasinės vidinės jėgos ir kad ateina į mūsų paprasto žmogelio tada tą širdelę ir suvirpina, kad, never give up ir žodžiu, ir tada galiausiai tu pasieksi tą tikslą. Tai, bet kaip sudėliota viskas čia buvo? Čia buvo tiesiog, gražu tikrai. Aš gal norėjau šiek tiek daugiau matyti, ką kiti veikia tuo metu. Tie veikėjai, su kuriais mes jau irgi susipažinome, irgi yra tas 7 dalis, ar ne? Tai šiuo atveju mums šiek tiek trūko iš jų pusės. Bet tiesa, priminė vieną situaciją su Jonu Snow ir Ramsay Boltonu. Kai jau Dankas užsilipo ant viršaus drakono ir pradėjo lupti tenais jį, tai buvo ne tiek žiaurus tas mušimas, bet artėjo į tą pusę, ne? Kur tu žinai, kad tavo herojus yra fiziškai stipresnis ir jeigu ateitų į tą grinai meal fightą, tai jau turi ir galiausiai tu gauni tą ir taip, dabar taip padaužysim ir tu ten daužai su juo kartu, jauti, kad... Jo. Dima, kaip tau? Aš jau viską pasakiau. Tu išhypinai. Man labai patiko. Man patiko, kad galima buvo sekti, kas vyksta. Man patiko, kad šiek tiek buvo to neįtikinamumo, bet jis buvo, sakau, toks, kur tu dar stebėsi ir sergi, o ne kur tu tiesiog pasidarai indiferentiškas veiksmo, nežinai, kad veikėjas bet ką atlaikys. Bet žiūrėkit, aš dabar tik suvedžiau, kad ten 7 buvo prieš 7, ne? Taip. Ar čia sutapimas, kad 7 karališčių riteris yra 7 prieš 7? Ir vėlgi, jeigu paimtume tymą, gerai, ten buvo Kingsguardai, ten buvo daug Targaryenų, bet mūsų tyme, ar nebuvo, kad kiekvienas buvo iš to skirtingo regiono? Aš dėl to nežinau, bet dėl 7 aš galiu tau sakyti labai paprastai. Čia ne tai, kad nėra net nesutapimas, čia yra kultūrinės relevantiškumas, panašiai kaip krikščionybei. Labai simbolinis skaičius, vienas svarbiausių, jo. Jo, kaip krikščionybei svarbiausias skaičius yra 3 ir jeigu tu pasižiūrėsi ten viduramžiais, nežinau, kažkokius darinius, politinius, kultūrinius, tai tas skaičius figūruos. Taip ir čia tai, kad yra 7 prieš 7 ir tai yra kažkokia senobinė forma, tikriausiai tai irgi susiję, nes skaičiai kultūrose magiški skaičiai, jie yra linkę pasikartoti. Tai rezimuojam kažkaip gal tą 5. Ar patiko labiausiai, ar kaip 4, ar visgi 4 tokia... Man kažkaip keistai nesinori skirstyti. Tai atrodo kaip filmas vientisas. Okay. Ir laikas bendras yra, kiek ten 3,5-4 valandos viso serialo, tai kaip ilgas filmas. Ir aš dar užbaigsiu tą
akcentą ten prie tos istorijos, kuri ten užėmė gal nedidesnį dalį, tai kad man patinka dar plus tai, kad jie naudojasi tuo, ką jie gali padaryti. Pavyzdžiui, Game of Thrones ar House of Dragon niekada negalėtų sau leisti, kad bus, mūšis, užuomina ir tada vietoj jo ten kažką pasakojom. Tai o šitas gali savo tai leisti, nes jis turi savo vientisą istoriją ir tada jis gali ten šokinėti šiek tiek. Bet Game of Thrones buvo tas, man regis, tas žymus flashbackas, kur jaunasis Nedas su savo timu atėjo vaduoti buvo, savo bet jis buvo toks labai fainas, labai saldus ir trumpas. Taip, bet jis irgi buvo netikėtas. Jo. Aš šiaip galėčiau palyginti, ar man 5 serija patiko labiau ar mažiau negu kitos. Davai. Ir aš sakyčiau, kad mažiau man patiko 5 serija. Negu 4. Taip. Taip, aš irgi, taip. Man patinka Night of the Seven Kingdoms pasaka. Ir 5 serijoje mes šiek tiek labiau susikoncentravom į tą brutališkumą, į mirtis, į žaizdas, į viską nemalonų skonį Tokia kraujo. survival, jo. Taip. Ji buvo sunkesnė ir todėl man jį mažiau patiko negu smagiai nuotykiauti kitose dalyse. Jo, ir aš dar pridurčiau, gal man antiek tada 5 taip įvėlė į tai, kad po to 6 žiūrint dar reikėjo laiko šiek tiek sugrįžti dar į tą pasaką, žinai. Kas tikriausiai iš dalies galima iškelti tokią teoriją, nebūtinai yra teisinga, bet prisimenat, man regis jau 6 serijoje buvo ta scena, kur pagrindinis veikėjas klausė savo lordo, kodėl tu manęs niekuomet nepadarai riterių. Yes. Ir jam jo lordas pasakoja apie medį ir prikaltas monetas ir kiek mažai likdavo tų vyrų, kurie ateidavo tų monetų pasiimti. Ir jeigu tu taip žiūri paviršutiniškai tą sceną, tai atrodo, kad jinai yra, tiesiog parodoma, kad jie bendrauja skirtingais greičiais, tam mokytojui, tam jo lordui netiek yra svarbu jį naitinti ir panašiai. Bet jeigu tu pasiimi 5 serijos kontekstą ir dar tos pasakos kontekstą, tai gali būti subtilus jo to lordo atsakymas, kodėl aš tavęs nenaitinu. Nes iš tiesų riterystė nėra apie gražias pasakas. Ji yra apie brutalumą, apie mirtis, apie tai, kad ateina tavo kažkoks ten lordas, senjoras ir sako, varyk šitą beviltišką mūšį, kur tu mirsi dėl manęs ir man viskas dzin. Ir tų tokių subtilių seriale momentų buvo labai, labai gerų, kur man, pavyzdžiui, 6 serijoje irgi labai patiko, matyt, mėgstamiausias buvo momentas, kur tavernoj pagrindinis veikėjas prie to aiškiaregio Targaryeno, ten pradėjo jam priekaištauti, tada Targaryenas lyg tarp kitko prisiminė, kad žinai, tas mano bjaurus broliūkštis, jis ne visą laiką buvo pabaisa. Ir būtent tai, tu jauti, kad būtent tai pakeitė pagrindinio veikėjo požiūriu, nes jisai staiga pradėjo jausti atsakomybę už egą ir suprasti, kad, jeigu jisai liks pas Targaryenus, tai nežinia, į ką jį išauks, nežinia, į ką jis išauks, o čia aš bent galiu kažkiek tai pakreipti. Bet tai buvo pateikta taip, nesakyčiau net subtiliai, bet taip elegantiškai, tas change of heart, kad tu supranti, kad kitam seriale tai būtų perspausta, kad būtų pasakyta, kad tas aiškiaregys dar sakytų, ir tu turi eiti, nes kitaip jis taps pabaisa ir taip toliau, ir taip toliau. Tokiais lozungais. Jo, o čia tas dialogas, jis buvo visiškai pakankamas ir labai smagiai susižiūrėjo. Tai tu tiesiog, paėmė, aš galvoju, gal tu kažką įklausėjai į tą, kad jisai mėgsto žvejoti. Ir tu kažkaip po to žvejoti, sakai, eik tu savo, ir sakau, palik podcast'ą, ir aš galvoju, kad tu to žvėjimu kažką dar surišai. Ne, aš tiesiog kalbėjau apie tai, kad tai yra scena, kur buvo labai gerai parašyti dialogai, bent nuo mano neprofesionalių kuklių vertinimų, jie nebuvo pryčių ir tai buvo scena, kur
buvo kažkoks svarbus emocinis momentas vienam iš veikėjų ir tas veikėjas po to pasikeitė, bet tai buvo pateikta labai gražiai. Na, bet nepaisant to, vis tiek tas žvejojimas išaugo į mūsų vėl klasikinį smagų perėjimą, kur buvo pateikta žuvis, egoj supras, kad brolis sužvejojam žuvį, o tada jis eina ją žudyti, nepalietęs tos žuvies. Irgi tokie žaismai šiek tiek. Aš šitą nepastebėjau. Pasiėmęs peilį iš tos žuvies. Jo. Kalbant apie 6 seriją, pradžia turbūt turėtų būti paminėta, nes prasidėjo nuo tarantiniško vaizdo, kaip ponas Elneragis su savo meisteriu žiūri į besigaivalėjantį Danką. Žiauriai saldi scena, aš dar bežiūrint pasakiau, kad šitas Baratino charakteris yra puikus įkūnimas, dėl ko galime įsimylėti Baratinus, ir aš atsimenu, kažkada tos Baratinus turėjau kaip savo namą ir man tokia nostalgija užėjo, toks prisiminimas ir gal, aišku, galima ten sakyti, kad Stanis mažai labai to turėjo, bet tai žavus žmonės, aš negaliu, tai yra labai identitetas jų toks įspaustas ir tikrai labai papuošė šitą sezoną, šitas mūsų lordas. Vau, ir tai, kad tu paminėjai, Ignai, kad tai buvo tarantiniška scena, tai buvo taip į 10-uką, aš net apie tai nepagalvojau, nes jų vėpsojimas pradžioj į gulintį serą Danką grinai atrodė kaip tradicinis Tarantino šotas iš mašinos bagažinės, kur du veikėjai ar vienas veikėjas sužiūri ir kalba. Bet jis šiek tiek yra toks mafukas. Plius dar muzika beje buvo. Taip, ir muzika labai tarantiniška. Ai, beje, čia aš nežinau, kiek jūs sureaguosit, bet Gintarė tokį rado, kad kiekvienoj serijai čia buvo vis kažkoks eina skystis iš kažkokios skylės. Tipo, kad iš visų skylių čia vis kažką mes išleidžiam. Tai ir po to, žiūri ir vėl sako, vėl susioja ten kažką. Ar buvo praleista nors viena, palauk, 5 serijoje, kas tenais? Spjaudė, iš nosies ėjo, kakojo, susiojo. Žodžiu, netrūksta. Man viena iš įdomių simbolikų, kuri ir 5 ir 6 figuravo, tai yra tas sulūžęs skydas ir jis visą laiką yra kartu su Danku ir jis netgi pasiima tenai, susideda į... Jis iš vis repairable kažkiek, ar jau viskas čia simboliškai. Tas tavo kadras, kur tu sustabdai, kad prie medžiai yra sulūžęs skydas ir ant jo guli kardas ir jie dviese guli, wow. Iš vis 6 serija man vizualiai labai patiko, labai ta gamta gerai supinta su visų kostiumais. Tas geltonas ir žalias motyvas per visur nuo pradžių iki pabaigos eina, kaip Pegas prisijungia kaip Frodo ir taip pat kaip pirmoji scenoje Elneragis su savo geltonuoju kostiumu. Ir nesutapimas tikrai, kad būtent tas draugas pusbrolis atsisakęs raudono obuolio pasirinko būtent žalią obuolį. Čia tos spalvos matyt, vis tiek labai. Čia jau kaip kam interpretuoti, bet man iškart pirma mintis Green Knight. Kažkokia sąsaja su Artūro tom legendom. Kas turi kokių nors teorijų, ką reiškia tas sulūžęs skydas, man labai įdomu. Nes jis tikrai jis turi tiek daug pačios simbolikos, jis turi tą patį savo medį, savo kometą. Jei tu būtum ne tu, o literatūros mokytoja ir aš bandyčiau gauti gerą pažymį per pamoką, aš sakyčiau, kad šitas sulūžęs skydas reiškia sutraiškytas iliuzijas apie riterystę. Ir kad atėjo mūsų seras Dankas, turėdamas dar tam tikrų svajonių, aspiracijų apie riterių kilnumą ir ką riteriai daro ir taip toliau. Ir tada įvyko visas šis purvinas turnyras ir po to jam atsiverė akis ir jis suprato, kiek čia iš tiesų yra purvo mirties ir dėl kokių menkniekių kartais kyla konfliktai, per kuriuos žūsta tiek įpėdiniai, tiek paprasti geri vyrukai ir panašiai. Ir šitas suskilęs skydas yra apie tai, kad... Žmogau, tu čia esi puikus, dar kol kas krestomatinis pavyzdys, kodėl žmogus yra geriau nei Ajajus. Aš čia galiu tiesiog Gemini atsakymą pasakyti, bet tavo čia yra tiesiog 100 kart geriau. Bet Gemini sako, kad
typically symbolizes a failure, insecurity, vulnerability or a lack of protection. Randamas RuneScape žaidimuose arba Baldur's Gate, kaip Destroyed Item Mechanic. Tai jo, bet ir suprantai, labai... ką reiškia dirbtinis atsakymas į tą tikrą, žinai. Bet čia kontekstualu labai stipriai, nes tas skydas nėra tiesiog skydas. Jis pirmiausia tai buvo nudažytas to merginos, kurie atrodė galbūt galėtų būti romantinė kažkokia tai susidomėjimą. Ir kai pakomentavo pats Dankas apie tą skydą, kad kodėl yra tokios tamsios spalvos ir žuvimui tas skydas skirtas ir kodėl jis buvo sudaužytas pačioj pradžioje, nes įsivaizduotum, kad galbūt, kad kaip tik tais muša tą skydą ir kai jis lūžta, tada yra didelis tas momentas, kur sakytum, kad štai lūžis ir pačioj kovoj. Bet galiausiai... Bet šiuo atveju mes gavom bats per skydą, iš karto skydas sugriuvęs, bet mes visą laiką paskui jį nešiojamės. Bet nes mes dar su juo ir galiausiai uždaužėm ten jį. Ne su savo skydu, su priešininku. Ai, ne su priešininku? Aš taip netkreipiu dėmesį. Mūsų skydas. Jo, mūsų skydas jau ten liko. Ai, okei. Iš pradžių, man. Bet vis tiek jisai tiek išnešiotas. Turėjom merginą, su kuria mes dar siejom nemažai vilčių. Tada turėjom tą Blacksmithą labai fainą charakterį, kuris irgi ten su juo ten daug jo upgrade'ino. Bet čia yra tiek literatūrai, tiek kinematografijai dažniausiai, jeigu mes žiūrim į tą, žinot, Hero's Journey. Tai dalykai, kurie yra sugadinti, nepataisomai, sulaužyti, arba netgi nekaltybės praradimas kartais, kalbant apie erotiką, jie simbolizuoja, kad tavo gyvenime įvyko kažkoks įvykis, kuris tave pakeičia negrįžtamai, bet būtent šitas įvykis iš dalies tave padaro vyru arba moterim, bendrai kalbant to žmogum, kuris jau į pasaulį žiūri kitaip, kaip į sudėtingesnį ir kur reikalaujantį daugiau tavo agency. Geras pavyzdys tikriausiai yra dažnai cituojamas kūrinys, bent podcast'e mano Empire Strikes Back. Ta scena, kur Liukui Skywalkeriui nukerta ranką pabaigoje. Visi matėt, tai spoilers. Ir koks yra sutapimas, kad jam nukerta ranką, tai yra jau tais laikais tai jau buvo labai netikėta, kad taip gali mutilatinti pagrindinį personažą, bet po to iškart dar tas Vaderis jam pasako tą žinią, kuri apverčia visą jo pasaulėžiūrą, kad sako, žinai, aš esu tavo tėvas, tu visą savo ištikimybę maištininkams pastatė ant to fakto, kad aš tavo tėvą nužudžiau, bet aš esu tavo tėvas. Ir tai irgi, toks yra įvykis, po kurio tu jau negali išeiti kitoks. Tai tas plaukų nukirpimas, rankos netekimas, skydo sudaužimas, kažkas simbolizuoja, kad, tu iš to tokio naivaus veikėjo, tu patiri kažkokį išbandymą, po kurio tu išeisi vienaip ar kitaip deformuotas į gerą ar blogą pusę. Tam tikras krikštas, jeigu dar imtume krikštą, kaip senoviniai tradicijai būdavo, kad žmonės tikrai nardindavo, jie ten ant skendimo ribos būdavo. Taip. Stačiatikių bažnyčiose tas iki šiol praktikuojama. Tai po truputį prie reziumavimo. Man tai labai patiko. Bet smagus veikėjai, paprasta istorija, yra peno mintims, paskutinis dalykas, kurį norėjau paminėti prieš jau, arba per rezumavimą, toks hot take'as, kad man atrodo, kad šitas, be to, kad tai yra tokia smagi asmeninė istorija ir visų pirma, ją reikėtų žiūrėti tiesiog kaip gerą, gražią asmeninę istoriją apie šitos veikėjus. Šitas serialas suteikia bent man žymiai daugiau peno mintims apie klasizmą, apie klases, negu suteiktų kažkoks independent movie, kuris ten Berlyno kino festivalį ar ten Palmių šakelių kino festivaliuose gauna 20 šakelių, bet jo vienintelė mintis yra, kad žiūrėkit, corporate people greedy, bet
šitą vat grupę žmonių oppressed, poor, gailėkitės, jų gailėkitės, ir visi tada ploja, kaip čia gilu, kiek čia vat pasakė iš tiesų apie liūdną pasaulio būklę. Čia buvo ir tai, bet buvo vat per tą, kad jis išsivežė su savim tą berniuką, neišsivežė, išjodino su savim tą berniuką, pasižiūrėti to pasaulio ir užsiauginti tos empatijos ir per įvairius veikėjus, netgi per tą Baratheoną, kad jisai tarsi yra didikas, bet kaip jisai žvelgia į visus Targaryenus ir kaip jis juos supranta, kaip vos ne kaip vieną asmenį, vieną drakoną, kurį reikia nugalėti. Per daug įvairių kampų tai suteikė tokių gerų netgi politinių minčių, kurios yra subtilios, sudėtingos ir verčia pamastyti. Labai gera Baratheono kalba buvo, kaip tau buvo mėgstamiausia vieta apie tos subtilius užuominas, tas subtilės, kurias pakeitė Duncano požiūrį kažkiek, tai man turbūt mėgstamiausia vieta buvo, kad irgi kitoks požiūris, nes mes visi ateinam, Bailoras čia buvo labai gerai užhypintas ir jo tokia arka maža, bet tikrai nesutiksit, kad faina arka. Ir jis čia toks būtų labai geras karalius ir liūdna jis čia mirė ir jo čia kaip čia, ir tai ateina, fuck him, karočią. Mes irgi iš tave kovojam ir iš savo perspektyvos visai kitaip patiekė ir supranti, kad jis jo... Ir vėlgi, tai jis turi pointą, bet tu irgi klausi, ar tai yra teisingas tas pointas. Tai bet kad iš tų požiūrio taškų, žinai, gali kitaip žiūrėti ir tai parodo labai, kaip mes tą pasaulį galim suprasti. Tai jo, tai aš irgi tada reziumuosiu, kad kai ir pradėjau, turėjau lūkestį, kad čia bus labai fainas RPG, kad įsunystės čia bus temų ir čia turėjom ir pačio Duncano nemažai tos linijos su savo tuo mokytoju ir tada jau jis kaip mokytojas ir kiekvienas mini shortas, mini story apie tai buvo plius minus. Tai aš labai laimingas, kad taip viskas čia išėjo, labai lauksiu, kaip čia toliau jie dėlios. Ir dar, kas man patinka, kad vis tiek jie taip žaidžia su tom paraleliam, kad net ir tą sudimą net buvom susiginčyje, kad tai tas karas baigės ar ne? Ir aš galvoju, blemba, tai tu teisus iš tikrųjų buvai. Karas baigėsi, nors aš skaičiau, kad tas, ten vyksta kovas, bet realiai tai kas gaunasi, tai kad jeigu čia tada paklausime, ar karas baigėsi su antru pasauliniu, ar dar Lietuvos kontekste jisai baigėsi tik po partizanų kovos. Čia supranti, ką aš noriu pasakyti. Ar karą tu skaitai, kai jau tą oficialų karą, Daemon Rebellion, kas buvo major spoilas, čia irgi toks, nežinau, neaptarėm, bet, nežinau, aš nežinau, ar reikėjo šitą sakyti, bet, žodžiu, čia kitas dalykas. Ar tu jau tada, kai visumą visiškai uždaužo ir partizanų kovas dar įtrauki į karo tą, žinai, kontekstą, nes irgi gali taip, žinai, įvairiai žiūrėti, nes irgi ten buvo, kad tu Dimo galėjai atsimeni, kai jie mergaitė ir Dunkas sako, tai jau karas baigėsi? Ir tada gali sakyti, taigi va, sako karas baigėsi. Ir tada jis sako, ką tu šneki? Tada ten kažkas kažką užpuolė ir ten sudaužė, atsimeni, nes jie ten tokiais nickname'ais vadino, aš kiek žiūrėjau istoriją. Ir tipo, war is never over, kol dar ten yra gyvų ir kažkas ten kažką įskaudina ir ten kažkas kažkam keršia ir tipo visą laiką bus ir supras, kad čia dar bus. Čia tokia užuomina. Bet čia kartu ir apie patį Dunką, kur jisai irgi toks, kur atrodo jau jį ten pridaužo ir jis vis tiek stojasi ir ten, tarsi irgi tokių paralelių gali surast, kad politiškai kas siejasi su mūsų tą RPG vieno herojaus linija. Tai va, tai tiek norėjau pasakyti. Ir dar vieną dalyką, kurį paminėsiu, reikia. Man labai patiko, kad šitas serialas summa summarum turėjo daug saviironijos, kurie buvo vietoje ir daug gero humoro savo paties atžvilgiu. Kad ir tai, kad pabaigoje mes pamatėm užrašą Night of the Nine Kingdoms ir kaip personažai elgdavosi, kai kur keistas muzikos pasirinkimas, ta saviironija leisdavo gerai paeksperimentuoti serialui ir tie eksperimentai, jie būdavo kartais keisti, bet jie atrodydavo vietoj. Tai apskritai man patiko, tai va, viskas. Aš kaip tik tais norėjau ir pakalbėti apie šitą momentą, juokelis tik tais naudojant montažą. Egas paminėjo apie 9 karalystės ir tada mes gaunam title screeną Night of the Nine Kingdoms. Ir taip pat pati pabaiga yra su Egu ateinančiu, kuris galiausiai sako, mane tėvas visgi išleido su tavim keliauti ir kai vėl baigėsi serija, mes turime tėvą, kuris aiškinasi, kur pošins pabėgo Egas. Yes.
Labai smagiai, manau, viskas yra užrišama. Čia yra momentas, kurį aš sakyčiau turėtų turėti visi herojai. Vėlgi grįšiu prie žvaigždžių karų, kaip Hanas Solo, pavyzdžiui. Kur dabar mes 9 dalyje sugražinom tam, kad spoilers vėl nužudytume ir kad užbaigtume tenai sarką. Jo, aš atsimenu po podcast'o, kurio taip ir pametėmės į kažkur, bet tu labai skundės, kad jis tas, kuris turi visą laiką išskristi. Taip, ir čia buvo tai. Jie išjojo į nuotykį, viskas. Baigėsi, užrišam serialą, užrišam visus sezonus, užrišam visą istoriją tuo, kad jie išeina ir turės nuostabius nuotykius. Taip. Eik tu savo, aš dabar, kadangi nežinau, kaip baigės šitą istoriją, tai dabar labai įdomu, ar taip ir pasibaigs visą istoriją, ar visgi ten kažkaip kitai bus. Tai lauksim antro sezono, o kad labai nenuliūstume, tai turim žinią, kad House of the Dragon išeis 3 sezonas vasarą, tai iki vasaros, mėlėjai.